Didžiausioje Rusijos okupantų aviacijos bazėje Sevastopolyje Kryme griaudėjo sprogimai. Liudininkai praneša girdėję bent kelis sprogimus netoli Belbeko aerodromo. Socialiniuose tinkluose pasirodžiusiuose vaizduose matyti liepsnų kamuolys, sprogimų žybsniai. Sprogimai ir gaisras apėmė ir ginkluotės sandėlį pietvakarių Rusijoje netoli sienos su Ukraina. Dėl įvykio teko evakuoti dvi gyvenvietės. Pastarosiomis dienomis Rusijos kariniuose objektuose netoli Ukrainos įvyko virtinės sprogimų. Anksčiau šią savaitę Jungtinių valstijų karo studijų institutas skelbė, kad sprogimai yra galimai susiję su Ukrainos kontrataka Chersono srityje. Tuo tarpu okupantai tęsia apšaudimus visoje šalyje. Apšaudytas Mykolaivas, Donecko, Dniepropetrovsko srityjs. Toliau aktyviai apšaudamas Charkivas. Pasak Jungtinės karalystės gynybos ministerijos, atakomis Charkive siekiama nukreipti Ukrainos pajėgų dėmesį nuo kontratakos. Tuo tarpu skelbiama, kad rusų okupantai išveža savo techniką iš užimtos Zaporižios atominės elektrinės. Technika perkeliama į artimiausius kaimus. Naujausiais Ukrainos žvalgybos duomenimis okupantai branduolinėje jėgainėje ruošiasi provokacijai.